Hare Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivardhari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivardhari Sodanandana Braja Jana Ranjana Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yamuna Tira Yamuna Tira Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Jaya Gopi Jana Vallabha Girivardhari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivardhari Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yamuna Tira Yamuna Tira Yamuna Tira Yamuna Tira Jaya Radha Madhava Kunja Bihari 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 Jaya Radha Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna,
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Prabhupada, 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 Jaya Nitai Gaur Haribo, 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 Nitai Gaur Haribo. Jai Om Vishnupad Paramahamsa Parivakachara Sakara Shri Sriman His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Goswami Maharaj Srila Prabhupada Ki Dantaraj Shrimad Bhagavatam Class Ki Jai Gaur Prem. Glorious assembled devotees, oh glorious assembled devotees, oh glorious to the assembled devotees, oh glorious to Shri Shri Guru Shri Gauranga. Spasiba, Hachu, thank you. So this morning we are reading from the Shrimad Bhagavatam, Canto 3, Chapter 4, Text 29. Taigi šį rytą skaitome trečia giesmė, ketvirta dalis, tekstas 29. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Shri Sukha Uvacha. Shri Sukha Uvacha. Brahma Sapapadeshena. Brahma Sapapadeshena. Kalena Moga Vanchita. Kalena Moga Vanchita. Samritya Svakulam Spitam. Samritya Svakulam Spritam. Tvakshyandeham Achintayat. Jakshyandeham Achintayat. Shri Sukha Uvacha. Brahma Sapapadeshena.
Padeshena Brahmasapapadeshena Kalena Moga Vanchita Kalena Mogavanchita Samritya Svakulam Spitam Samritya Svakulam Spitam Tyakshandeham Achintayat. Yakshandeham Achintayat. Would anyone like? Shri Shuka Uvacha Shri Shuka Uvacha Brahma Sapapadeshena Brahmasapapadeshena Kalena Moga Vanchita Kalena Mogavanchita Samritya Svakulam Spitam Samritya Svakulam Spitam Yakshandeham Achintayat Yakshandeham Achintayat. Shri Shuka Uvacha Shri Shuka Uvacha Brahma Sapapadeshena Brahmasapapadeshena Kalena Mogavanchitaha Kalena Mogavanchita Samhritya Svakulam Spitam Samritya Svakulam Spitam Yakshandeham Achintayat Yakshandeham Achintayat. Shri Shuka Uvacha Shri Shuka Uvacha Masampapadeshena Brahmasapapadeshena Kalena Mogavanchita Kalena Mogavanchita Samhritya Svakulam Spitam Samritya Svakulam Spitam Yakshandeham Achintayat Yakshandeham Achintayat. Shri Shuka Uvacha Shri Shuka Uvacha Brahmasapapadeshena Brahmasapapadeshena Kalena Mogavanchita Kalena Mogavanchita Samhritya Svakulam Spitam Samritya Svakulam Spitam Yakshandeham Achintayat Yakshandeham Achintayat. Shri Shuka Uvacha Shri Shuka Uvacha Brahma Sapapadeshena Brahmasapapadeshena Kalena Mogavanchita Kalena Mogavanchita Samritya Svakulam Spitam Samritya Svakulam Spitam Yakshandeham Achintayat Yakshandeham Achintayat. Shri Shuka Uvacha Shri Shuka Uvacha Brahma Sapapadeshena Brahmasapapadeshena Kalena Mogavanchita Kalena Mogavanchita Samhritya Svakulam Spitam Samritya Svakulam Spitam Yakshandeham Achintayat Yakshandeham Achintayat. Shri Shuka Uvacha Shri Shuka Uvacha Brahma Sapapadeshena Brahmasapapadeshena Kalena Moga Vanchita Kalena Mogavanchita Samritya Svakulam Spitam Samritya Svakulam Spitam Yakshandeham Achintayat Yakshandeham Achintayat. Vaishnavi. Shri Shuka Uvacha Shri Shuka Uvacha Brahmasapapadeshena Brahmasapapadeshena Kalena Mogavanchita Kalena Mogavanchita Samritya Svakulam Spitam Samritya Svakulam Spitam Amachintayat Yakshandeham Achintayat. Shri Shuka Uvacha Shri Shuka Uvacha Brahma Sapapadeshena Brahmasapapadeshena Kalena Mogavanchita Kalena Mogavanchita Samritya Svakulam Spitam Samritya Svakulam Spitam Yakshandeham Achintayat Yakshandeham Achintayat. This is a church in another side of the river. Praise be the Lord. Yeah. Praise be the Lord. Ехать, ну, пока не At least they do something. Okay, so you're the translator? Yes. You just Shri Shuka Uvacha Shri Shuka Uvacha Shri Shuka Deva Goswami Starė Shri Shukadeva Goswami Starė Brahma Shapa Brahma Shapa Brahmanų prakeiksmo Brahmanų prakeiksmo
Upadešena, Upadešena, dingstimi, dingstimi, kalina, kalina, amžinuoju laiku, amžinuoju, amoga, amoga, nepermaldaujamu, nepermaldaujamu, vančitaha, vančitaha, tas, kuris nori, tas, kuris nori, samhritya, samritya, pašalinti, pašalinti, svakulam, svakulam, savo šeimą, savo šeimą, spytam, skaitam, nepaprastai gausią, nepaprastai gausią, tiek šiandien tiek šiandien palikęs, palikęs, deham, deham, visatos pavidalą, visatos pavidalą, ačintajat, atšintąją, pats savo svarstė. pats savo svarstė. Vertimas ir komentaras į dieviškosios kilnybės Eisi Bhaktivedanta Swami, Šilas Prabhupada ki. Šukadeva Gosvamis atsakė, o valdove, Brahmanų prakeiksmas tai buvo dingstis, viską lėmė aukščiausiai viešpaties valia. Jis ketino išsiųsti į žemę savo gausią šeimą, o po to pasitraukti pats. Jis svarstė taip. Komentaras. Labai svarbus posme žodis tiek šiandien apibūdinantis, kaip Šri Krišna paliko kūną. Viešpats įkūnė amžinatvę, tiesą ir palaimą. Tik jo kūnas ir jis pats yra tapatus. Čia kyla klausimas, kaip galėjo būti, kad pasitraukdamas iš žemės jis atsiskyrė nuo kūno. Tarp nebaktų majavadžių netyla ginčai dėl paslaptingo viešpatės pasitraukimo iš žemės. Knygoje Krišna Sandarba Šrila Dživa Gosvamis pateikė išsamių paaiškinimų, kurie išsklaido abejonės kylančias menkai dalyką išmanančiam žmogui. Pasak Brahma Samhitos, viešpats turi begalinę daugybę pavidalų. Kai jis pasirodo gyvoms būtybėms, kaip antai Krišna, visi viešpatės pavidalai susijungia į vieną. Greta šių tobulų pavidalų viešpats turi dar ir visatos pavidalą, kurį Kurukšetros mūšių lauke regėjo Ardžuna. Žodis spitam posme pavartotas irgi neatsitiktinai. Jis nurodo, kad viešpats paliko ne pirmapradį amžiną kūną, o milžinišką visatos pavidalą vadinamą Viratrūpą, nes vargu ar tikėtina, jog jis keistų savo Satčit Anandos pavidalą. Baktams viskas atrodo suprantama ir aišku, o ne baktai, kurie nemano tarnauti viešpačiui, nesupranta šios paprastos tiesos arba sąmoningai ginčia transcendentinio viešpatės kūno amžinatvę. Šis noras aiškintinas polinkiu apgaudinėti, yda būdinga ribotoms gyvoms būtybėms. Praktinė patirtis rodo, kad ir šiandien įvairiose šventyklose transcendentinę viešpatės formą garbinantis baktai gali objektyviai patirti, jog dievybė šventykloje nesiskiria nuo viešpatės pavidalų. Čia pasireiškia protų nesuvokiamas vidinės viešpatės galios veikimas, apie kurį Bhagavad Gitoje 7.25 rašo. Naham prakash sarvasya yogamaya samavritaha. Viešpats pasilieka savo teisę nepasirodyti kiekvienam. Ata Krishna namadina bhavet grahyam indriyai. Rašoma Padma Puranoje. Viešpatės vardo ir pavidalo neįmanoma patirti materialiais jutimais. Todėl, norėdamas apsireikšti pasauliečiams, jis priima Viratrūpos pavidalą. Šį pridėtinį materialų pavidalą lengviau suprasime pasitelkę gramatinę veiksnio ir pažyminio analogiją. Veiksnys nesikeičia nubraukus jį apibrėžinti pažyminį. Taip ir viešpačiui nusimetus Viratrūpą, jo amžinasis pavidalas išlieka nepakitęs, nors tarp viešpatės ir bet kurios iš jo begalybės formų esminių skirtumų nėra. 5 giesmė pasakoja apie pačius įvairiausius viešpatės pavidalus, iki šių dienų garbinamus mūsų planetos šventyklose ir kitose visatos planetose. Šrila Dživa Gosvamis ir Šrila Višvanata Čakravarti Thakura išsamei komentuoja viešpatės pasitraukimo iš žemės epizodą, pagrįsdami savo komentarus autentiškais vedų šaltiniais. Nenorėdami plėsti knygos apimties, jų necituosime. Viešpatės elgesio priežastis atskleidžia mūsų jau cituotojai Bhagavad Gitoje. Viešpats pasilieka savo teisę rinktis, kam jis pasirodys. Jis niekada nepasirodo nebaktams,
neturintiems nei pasiaukojimo, nei meilės viešpačiui, ir tokiu būdu tampa jiems dar labiau nepasiekiamas. Viešpats nužengė į žemę, atsiliepdamas į Brahmos, kuris kreipėsi į Kširodakašąjį Višnų maldą. Todėl viešpats nužengė į žemę savo asmenį, sujungęs visus Višnų pavidalus. O kai viešpaties misija žemėje buvo baigta, jie atsiskyrė ir vėl viskas grįžo į savo vietas. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So, in this verse today, there's a lot of mention about Krishna's form and who can understand his appearance and disappearance and form. Taigi šiandieninėme posme yra daug kalbama apie Krišnos formą ir apie tai, kas ją gali suvokti ir kas ne. I think it was yesterday or the day before I mentioned one pastime of Krishna where he became captivated by his devotee, and even though he was a deity, he actually followed the devotee out because he was captivated by his devotion. Aš manau, vakar ir užvakar minėjau istoriją apie tai, kaip Krišna supačio jo atsidavęs, nors Krišna buvo ir dievybė, bet jisai sekė paskui tą atsidavusią. And there are many other stories like this, Ir yra daugybė tokių istorijų, which allow the devotees to increase their faith in the form of the Lord. kai Krišna leidžia savo atsidavusiems turėti daugiau tikėjimo ir į Krišnos pavidalą. There was an interesting situation in London about 12 years ago. Prieš 12 metų Londone įvyko tokia įdomi situacija. And it started off in a Hindu temple. Ir visą tai prasidėjo hindų šventykloje. One Bajari, he was worshipping his deity one morning. Vienas pučiaris garbino dievybės. It was a deity of Ganesh. Ir buvo Ganešos dievybė. And out of his spontaneous love for Ganesh, he decided to do something different. Ir iš spontaniškos meilės, tai dievybė Ganešais, nusprendė padaryti kažką kitaip truputėlį. And instead of just offering some milk in a cup, Ir vietoj to, kad siūlyti pieną puodelyje, he decided to personally feed Ganesh. jisai nusprendė asmeniškai pamaitinti Ganešą. And he put some milk on a spoon. Jisai pasiėmė pieną iš šaukštelių And he put it towards Ganesh's mouth. ir jisai pridėjo tą šaukštelį prie Ganešos lūpų. And to his surprise, Ir jo nuostabai Ganesh drank that milk. Ganeša išgėrė tą pienuką. He was astounded. Jis buvo nustebęs. Of course, being a priest and being faithful, Negana to, kad jis buvo šventikas ir tikintysis. he understood that it was not impossible because the deity is non-different. The form of the deity is non-different than that personality. Jisai nors ir suprato, kad tai lyg neįmanoma, nors asmenybė ir ta dievybė nieko nesiskiria. So, when these kind of things happen, of course, the word gets around very quickly. Ir kai tokie dalykai dedasi, žodis apie tai labai greit pasklinda.
And his temple started to become very popular. Ir ta šventykla pasidarė labai populiari. Because, the phenomena of this world is seeing is believing. If I see something which is inconceivable, then I will believe. Nes šis pasaulis taip jau suvokiamas, kad ką aš matau, to aš tikiu. So everyone wanted to see this wonderful, extraordinary Ganesh deity drinking milk. Taigi visi norėjo pamatyti šitą nežemišką, nesuvokiamą Ganešos dievybę, kuri gėrė pieną. And the Bajari even allowed the devotees who came to also offer the milk. Ir daugybei žmonių atsidavusių jis taip pat leido maitinti tą dievybę pienu. And of course the word spread far and wide. Ir žinoma apie tai žodis pasklido dar plačiau ir dar toliau. Other devotees of Ganesh decided they would try to feed their deities too. Kiti bhakti, kurie namuose garbina dievybės, jie taip pat nusprendė pamėginti pamaitinti taip Ganešą. And in many cases it also worked for them too. Ir daugybė atvejų tai taip pat pradėjo veikti. So at some point the tabloid newspapers heard about it. Ir kažkurio tai metu laikraščiai sužinojo apie tai. And the chief editor, he sent one reporter to this temple. Ir vienas pagrindinis redaktorius nusiuntė atsakingą reporterį į tą šventyklą, kad jis pasidomėtų. The reporter didn't really have very much faith in what was going to happen, but he came anyway. Nors tas žurnalistas nelabai turėjo tikėjimo, kas ten vyksta, bet jis bet kokiu atveju nuvyko. It was his job. Tai buvo jo darbas. He was sent by his chief editor Jį buvo pasiuntęs pagrindinis redaktorius of the tabloid paper. Tokio laikraščio. So he came and he watched the Bajari offering the milk to the deities. Taigi jis atvyko ir stebėjo, kaip tas Bajari siūlo pieną dievybei. And he was taking photographs. Ir jis fotografavo. And then the Bajari asked him, would you like to feed Ganesh too? Ir Bajaris tada paklausė, gal ir tu norėtum pamaitinti dievybę? So he agreed, he would do it. Na, jis sutiko ir padarė tai. And he offered the milk, and the milk disappeared. Jis pasiūlė pieną ir pienas, žinoma, pranyko. And he was really, really, he was overjoyed. Ir jis pradėjo be galo labai džiaugtis. Something within him just started to manifest, some faith. And he decided, with the permission of the chief editor, he decided to make a 4 or 5 page spread, colored spread, in the next morning's newspaper. Ir kažkas jo viduje pradėjo vykti, jis įgavo tikėjimą ir pagal vyriausio redaktorių nurodymą jisai nusprendė padaryti 4-5 puslapių, reiškia, spalvotą laikraštį, skyriuką apie tai. In fact, I still have the cuttings of that newspaper. Ir mokytas, sako, netgi turi vis dar dabar tą laikraščio iškarpą. Buvo filmas, aš mačiau per televizorių nufilmuotą. Huh? It was filmed, all of his story. So he see that film. You saw it? Feisbuke, mačiau kaip gerai. Yeah. Now, there's one catch to all this. Well, downside. Yra viena tamsioji pusė šito dalyko. Is that when you present something in a newspaper which is theistic, believing in God. Yra taip, kad jeigu tu kažką pristatinėjai laikraščiuose, publikai, visuomeniai, kas yra teistiška, you must give some space for the atheists. Tu turi duoti kažkiek vietos ateistams. So there was a 5-page spread for the theists. Taigi buvo 5 puslapiai skirti teistams, tikintiesiems. And there was a little
this much for the atheists. Ir buvo trumputė pastraipa ateistams skirta. But they insisted, the atheists insisted that we must have a say here. Bet ateistai reikalavo, kad jiems daugiau reikia. So they got some professor from Oxford University or somewhere like that. Taigi jie pasikvietė tokį profesorių iš Oksfordo. So in that little caption, it wasn't very big, but he had lots to say. Ir iš tos mažos pastraipos jisai pabandė daug pasakyti apie ją. He said, I think. Jisai sako, aš galvoju. Bhaktisiddhanta would say, if you start a sentence with I think, Bhaktisiddhantas kuris sakė, jeigu tu pradedi sakinį, aš galvoju, you should finish it off in the cupboard somewhere. tai tu turėtum jį kažkur kitur užbaigti. Yeah. Let's demonstrate this. Who wants to be a volunteer here? Galim padaryti demonstraciją, kas nori būti savanoriu. Yeah? Okay, so at the door you say, I think, all right? And then go into my room, close the door and shout out, everything happened from a big bang, and we'll see if we can hear you. Sako, dabar prieš duris pasakyk, aš galvoju, tada nueik į mokytojo kambarį ir garsiai išrėk, ką tu ten galvoji, kad toks garsas, uždarius duris jo, kad garsas būtų kaip didžiojo sprogimo. Don't step over the flowers. I think. Close the door. What did you say? Ką ten pasakėjai? Okay. He said everything happened from the beginning. Give him a clap. You see, we didn't really hear so much what you said. Iš tikrųjų, mums nepavyko daug išgirsti, ką tu ten And sakėjai. this is the point. We're not interested in what speculators say. We're interested in what Krishna says. Ir taip jau yra, kad mes nesam labai suinteresuoti, ką žmonės sako, kai aš galvoju, mes suinteresuoti, ką Krishna sako. And Bhaktisiddhanta also mentioned that there's ascending knowledge and descending knowledge. Ir Bhaktisiddhantas Sarasvati Thakura taip pat aiškina, kad yra kylantis žinojimas ir besileidžiantis žinojimas. Descending knowledge comes from Krishna. Nusileidžiantis žinojimas ateina iš Krishnos. And ascending knowledge comes from the mental speculators. O kylantis žinojimas ateina iš mentalinių spekulacijų. Proto. So when Lord Brahma created the universe, first of all, before any elaborate creation was formed, he had to create ignorance. Taigi, kai Brahma sukūrė visatą, visų pirma, ką jisai sukūrė neišmanimą. This is mentioned in the third canto, Tai yra minime trečioje giesmėje, 12th chapter. 12 skyriuje. Brahma first created nescience. Brahma pradžiai sukūrė You don't know what nescience is? Well, I guess ignorance is another one. Pradžiai Brahma sukūrė neišmanimą. Self-deception, these are different aspects of ignorance. Savęs klaidingą suvokimą. Do you know what self-deception is? Savęs apgaulė. You look like a good translator. Beginner. You need to have some beads first, all right? Reikia pradžiai kantimalą turėti, nors atrodo geras vertėjas. Otherwise people may think you're a mental speculator. Nes kitaip žmonės gali galvoti, kad tu tiesiog proto spekuliantas. You got an explanation? Can I grow tulasi myself, or do I need to buy? Just buy it from the shop. Okay. One round. What was it? One round of beads. So, like. Vieną ratą tulasi kantimalą reikia nešioti. The sense of the fear of death. Mirties baimė. Anger after frustration. Pyktis po nepasitenkinimo. The sense of false ownership. Reiškia klaidingas savininkiškumo supratimas. The illusory bodily conception. Iliuzinė kūno samprata. And forgetfulness of our
one's real identity. Ir pamiršimas apie mūsų tikrą tapatybę. Anyway, all that also includes speculation. Ir visą tai dar įsitraukia ir spekulacijos. And Prabhupada explains in his purport, Prabhupada paaiškina komentare, unless a living entity forgets his real identity, iki tol, kol gyvoji būtybė pamiršta savo tikrą tapatybę, it is impossible for him to live in the material condition of life. jam yra neįmanoma gyventi materialaus sąlygoto gyvenimo būvyje. Therefore, the first condition of material existence is forgetfulness of one's real identity. Dėl to pirmoji sąlyga, kad gyventume materialiame pasaulyje, yra mūsų pamiršimas tikrojo mūsų identiteto. So therefore, you have in this world two different persons. Taigi realiai šitam pasaulyje mes turime dvi skirtingas asmenybės. Only two. Tik dvi. Although we call ourselves by so many different names. Nors mes save vadiname daugybę vardų. I am doctor. Aš esu daktaras. I am professor. Aš profesorius. Yeah. So many names we give ourselves. Tiek daug įvardėm save. But actually, from where Krishna is standing, he condenses all these multivarious positions and names into two categories. Bet iš tikrųjų visas šitas daugybė įvardymų mes galime suskirstyti į dvi kategorijas. And from his point of view, you're either a devotee or a non-devotee. Ir nesvarbu, ar tu atsidavęs ar neatsidavęs. Devotees believe in Krishna and the non-devotees don't believe. Atsidavusiai tiki į Krishną, o neatsidavusiai netiki į Krishną. So this is what Krishna consciousness is doing for us. We were in nescience, we were in ignorance, but we're reviving our true identity in relationship with Krishna. Taigi štai ką daro Krishnos sąmonė, kad mes iš to neišmanimo stengiamės atgimti, atsigauti ir prisiminti savo tikrą identitetą, kad mes Krishnos tarnai. And those who don't serve Krishna, Nes kurie netarnauja Krishnai, they continue speculating. jie toliau tęsia spekulacijas. There's a really nice song that one of my godbrothers sang in the early days. Yra labai graži viena daina, kurią dainavo mano dvasinis brolis seniau. It's called Dr. Frog. Tai vadinasi Daktaras Varlė. You want to hear it? Dr. Frog was a brilliant scholar, Daktaras Varlė buvo puikus išminčius, a little bit like you and me, panašiai kaip aš ir tu, because we all think that we're very, very intelligent. nes mes galvojame, kad mes labai intelektualus. He didn't believe anything was real Jisai except what he could see. Netikėjo, kad kažkas yra tikra, apart to, ką jisai matė pats. Dr. Frog was a great professor. Daktaras Varlė buvo puikus profesorius. He had a genuine PhD. Jisai turėjo daktaro laipsnį. He lived in a pool in a shallow well, Jisai gyveno baseinėlyje tokiam. just as happy as he could be. Toks, koks galėjo būti laimingas. He measured the size to the top Jisai išmatavo gylį to savo baseinėlio. of the sections that he could see. Tiek, kiek jis galėjo matyti savo akimis. And then he wrote a book on the universe by thinking inductively. Ir tada jisai parašė knygą universitetui, mąstydamas pagal save. There's nothing beyond your inspection, our inspection. Nėra nieko daugiau už mūsų pačių suvokimą. He would say with finality. Jisai tai pasakė su didžiuliu įsitikinimu. It's conclusive truth we accept prior in relativity. Tokia išvada, kad mes reiškia dedame prioritetą mūsų pačių suvokimui. Then came a fateful day. A frog who lived by the sea descended within his tiny pool and spoke with great subtlety. Ir atėjo ta diena, kai ta varlė pamatė, kokia iš tikrųjų realybė. What did he say?
Can you repeat this? I missed some words. Yeah, I know. Okay, sorry. Then came a special day. Ir atėjo ypatinga diena. A frog who lived by the sea Ir ta varlė, kuri gyveno prie jūros, descended on his little tiny pool nusileido tiesiai į tos kitos varlės baseinėlį and spoke with great subtlety. ir išreiškė su didžiu, kaip subtlety? Subtilumu tokiu. I've come from the shore of the ocean, Aš atvykau iš vandenyno kranto, in a land of infinity. iš neribotos žemės. The water there is inconceivably deep, Vanduo ten yra nesuvokiamai gilus and it exists for eternity. ir jis egzistuoja visą amžinybę. What's that you say? Said the scholar. I doubt your ferocity. O ką tu sakai, brangus mokslininkė, aš abejoju tavo žiniomis. You say that this place is as big as my well. Ir tu sakai, kad tavo ši vieta yra tokia pat didžiulė kaip ir manoji. Is it one time, 2 times, or 3? Ar vieną kartą, ar 2 kartus, ar 3 kartus didesnė. Croaking, he puffed up his assets. Ir kvarksėdamas jisai labai pasipūtė. He kept inflating it bigger and bigger, Ir jisai pūtėsi vis labiau ir labiau. expanding it arrogantly. Didinamas tą savo tiesą arogantiškai. Is it 10 times or 100 times? Ar 10 kartų, ar 100 kartų didesnė. He said in anxiety, Jisai sakė tai su didžiausiu susijaudinimu. only moments before his bubble burst. Ir kelioms akimirkoms skiriant, kai jo visi tie burbulai susprogo. And he gave up his PhD. Ir jisai metė savo daktaro laipsnį. The point of this story is simple. Ir esmė šitos istorijos labai paprasta. The professor's mentality Profesoriaus mentalitetas couldn't understand what was outside his well. negalėjo suprasti, kas buvo už jo suvokimo ribų. There was so much more to see. Buvo tiek dar daug, ką galima pamatyti. Dr. Frog was a brilliant scholar, Daktaras Varlė buvo didžiulis mokslininkas. a little like you and me. Little? Like you and me. Visai kaip tu ir aš. He didn't believe anything was real Jisai netikėjo, kad kažkas yra tikra, except what he could see. išskyrus tai, ką jis galėjo pats matyti. That's the song. Tokia daina. Dr. Frog Key. Prabhupada would have a lot of fun with Dr. Frogs. Ir Prabhupada labai dažnai minėdavo daktarus Varlės. Turėjo daug pajokauti apie tai. One time he said, missing link? Yes, there is a missing link. My boot in your face. Ir kaip čia išvardavo missing link? Nėra ryšio. Trūkstama grandis, ar yra kokia čia trūkstama grandis? Jo, sako, trūkstama grandis yra mano koja tavo veidą. Mano batas tavo veide. Mano batas tavo veide. Yeah, so this is the problem. Tai va tokia problema. They don't believe anything unless they see. Jie nieko netiki iki tol, kol pamato patys. Seeing is believing. Matymas yra tikėjimas. And we say hearing is believing. O mes sakom, kad klausimas yra tikėjimas. That's why we have these Bhagavatam classes. Todėl mes turime šios Bhagavatam klases. One person can speak and others can hear. Vienas žmogus gali kalbėti, o kiti klausyti. And we both benefit. Ir mes visi nuo to turime naudos. I'm benefiting by speaking. Aš turiu naudos, jeigu kalbu, And you're benefiting by hearing. o jūs klausydamiesi. In this way we start to see through the process of hearing and chanting. Ir tokiu būdu mes pradedame matyti, koks yra galingas klausimo ir kartojimo procesas. And this process is a spiritual process, and Krishna is involved, and when he sees our sincerity of faith
and devotion. Ir šis procesas yra dvasinis. Ir Krišna mato, kiek nuoširdžiai mes įdedame pastangų ir kiek turime tikėjimo. He then reciprocates and reveals himself. Ir tada jisai atsako ir atskleidžia save atitinkamai. Yeah. So, let's not be Dr. Frogs, Taigi nebūkime daktarai varlinai, but try to be a submissive, humble devotee and allow Krishna to reveal the absolute truth to you. o stenkimės būti tyrais atsidavusiais ir melskime, kad Krišna mums save atskleistų. In fact, Krishna mentions this in the Bhagavad Gita, Ir iš tiesų Krišna tai pamini Bhagavad Gitoje. if I can find it. Pabandysiu surasti. He says, I shall declare unto you in full both phenomenal and nominal. I shall declare Krišna sako, aš tau dabar pasakysiu, unto you tau in full truth, pilną visą tiesą. phenomenal and nominal. Suvokiama ir nesuvokiama. Means what you can see and what you can't see. Tai reiškia, ką tu gali matyti ir ką nematoma. He's saying this to Arjuna. Jis sako taip Arjunai. And he also further says, Ir toliau dar sako, somewhere. Sorry, I thought I had it ready, but it's not. Anyway, there's several quotes in the Bhagavad Gita. Iš tikrųjų yra keletas citatų Bhagavad Gita apie tai. One very famous one, Krishna says, because you are never envious of me, Viena yra iš tų, kad Krišna sako, kadangi tu man nepavydi, and because you are my friend, kadangi tu esi mano draugas, I will impart this knowledge to you. aš atskleidžiu visą šitą žinojimą tau. So, one can understand me only by undivided devotional service. That's another verse. Kitas pasmelis sako, kad mane suvoksi tik tai, reiškia, atsidimo tarnystė, kuri yra nemotyvuota. I've got to find these verses because they're so good. Pabandysiu surasti tuos pasmelius, Can you nes jie labai geri. just chant 1 minute? Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Found it. Radau. Better that I read it
rather than speculate. Geriau perskaitysiu, negu kad spekuliuot kažką. So this verse is 7.2, Bhagavad Gita 7.2. Bhagavad Gita 7.2. I shall now declare unto you in full both phenomenal and nominal, knowing which there is nothing more to be known. 7.2. Taigi Krishna sako, dabar aš iki galo paskelbsiu tau ir patyrimų prieinamą, ir dievišką žinojimą. And 4.3. Ir 4.3. That very ancient science of the relationship with the Supreme is today told by me to you because you are my devotee and my friend. Šiandien aš skelbiu tau šį senovinį mokslą apie savitapio santykius su aukščiausiuoju, nes tu mano baktas ir draugas, todėl pajėgsi perprasti transcendentinę šio mokslo paslaptį. And 9.1. Ir 9.1. Because you are never envious of me, I shall give you this most secret wisdom, knowing which you will be relieved of all miseries. 9.1 sako, aukščiausias Dievas motarė, mano brangus Ardžuna, tu niekados man nepavydi, todėl aš perteiksiu tau slaptingiausią žinojimą ir patyrimą, kurie padės tau išsivaduoti iš materialios būties negandų. One time a devotee disciple asked Prabhupada, Kartą vienas atsidavęs šios Prabhupados mokinys paklausė Prabhupados. you mentioned in one of your lectures Jūs minėjote vienoje savo lekcijų, there are great eagles who fly from planet to planet. kad yra tokie dideli ereliai, kurie skrenda iš planetos į planetą. This is very difficult to believe. Tai yra labai sunku patikėti. And Prabhupada said, Ir Prabhupada pasakė, what do you know? ką tu žinai, You are still in the womb of your mother. tu vis dar savo mamos įsčiose. Don't try to see God, but work in a way that God will see you. Nesistenk pamatyti Dievą, bet elgis tokiu būdu, kad Dievas tave pamatytų. There is more beyond our vision than within our vision. Yra daug daugiau už mūsų vizijų, negu tai, ką mes galime įsivaizduoti. There's more beyond our understanding than within our understanding. Yra daug daugiau už mūsų suvokimo ribų, negu mes galime suvokti savo suvokimu. So even though devotees are not scholars, Taigi netgi nepaisant to, kad atsidavusie nėra kažkokie mokslininkai, we don't have big intelligence. mes neturime jau tokio didelio intelekto. Probably just as well. Tikriausiai tokį. But what we do have Bet ką mes turime, is faith in Krishna. yra tikėjimas į Krishną. And just by that faith, Krishna reveals everything to us. Ir tiesiog to tikėjimo dėka Krishna mums atskleidžia save patį. But those scholars and professors and mental speculators, they may be intelligent, Bet tie mokslininkai, profesoriai, kurie spekuliuoja tik tai, jie gali būti intelektualūs. but that's as far as it goes. They have no qualities, no good qualities. Bet tai yra tik tiek, jie vis tiek neturi gerų savybių. So, a professor will speak very affluently during the day, but when he comes home, he's just another person. Profesorius gali visą dieną labai sklandžiai aiškinti kažką, tačiau grįžęs namo jis tik paprastas žmogus. And engages in all kinds of abominable activities. Ir jis įsitraukia į daugybę kasdieninių veiklų. One time, Prabhupada was introduced to a disciple who had memorized the whole Bhagavad Gita. Ir vieną kartą Prabhupada buvo pristatytas vienam savo mokiniui, kuris buvo įsiminęs visą Bhagavad Gitą. So the servant was very enthusiastic. Prabhupada, this is your disciple, and he's the first of your disciples who has memorized the whole Bhagavad Gita. Taigi tarnas buvo toks entuziastingas, jisai Prabhupadai pristatė tą Prabhupados mokinį, sako, žiūrėk, jisai pirmasis, kuris iš mūsų įsiminė visą Bhagavad Gitą mintinai. And Prabhupada said, O Prabhupada pasakė, he didn't even look at him. jis net nepažiūrėjo į jį. He said, make sure that he's engaged in some devotional service while in Vrindavan.
Sako, Prabhupada, pasirūpinkite, kad jisai turėtų kokią tarnystę, kuris dabar esą Vrindavane. So, this was Prabhupada's understanding that you may learn the whole Bhagavad Gita, but do you have any devotion? Tai va toks yra Prabhupadas suvokimas, kad tu gali žinoti visą Bhagavad Gita, bet ar tu turi tiek atsidavimo? That Krishna consciousness is not to a gymnastic feat of great intelligence. Ir Krišnos sąmonė nėra kažkokia proto gimnastika, intelekto. To try to impress others. Tam, kad, reiškia, sužavėtume kitus. But the real devotee is the most humble, and he has revealed everything. Tačiau tikrai atsidavusi yra patys palankiausi ir būtent jiems viskas atsiskleidžia. One time, this is also in the early days, some devotees in Los Angeles were meeting regularly to discuss their Siddha Swarup, their eternal position in the spiritual world. Ir dar pirminėmis tomis dienomis Los Andžele atsidavusiai susirinkdavo ir kalbėdavosi apie savo Siddha Swarupą, tai yra amžiną savo formą. So they would meet to practice their Siddha Swarup. Taigi jie susirinkdavo ir praktikuodavo Siddha Swarupą suvokimą. One devotee was practicing how to be a peacock. Vienas atsidavęs praktikavo kaip jisai povas. He was walking around, and trying to make the sound of a peacock. Jisai vaikščio taip ir bandė net garsą povo išskleisti. Anyway, when Prabhupada heard about these devotees, Iš tikrųjų, ir kai Prabhupada išgirdo apie tos atsidavusius, he was furious. jisai sunerimo. He said, "Bring these devotees to me immediately." Jisai sako, tu šito jau atveskit šios atsidavusius pas mane. He said, "What is this nonsense? Sako, kas čia per nesąmonės? Where have you got this from? You have not got it from me. Where did you get this from?" Iš kur jūs tai ištraukėt, aš jums to nesakiau, iš kur čia dabar taip darot? So in the discussion, it was revealed that there was one temple in Vrindavan Ir jie atskleidė, kad iš tikrųjų tai gavo iš vienos šventyklos Vrindavane that was teaching this. ir ten mokė tokių dalykų. That's why it's very important that if you go to the Holy Dham, go with some experienced devotees. Todėl yra labai svarbu, kad jeigu jūs keliaujate į šventą dhamą, šventą vietą, jūs keliaukite su vyresniais atsidavusiais. Because Vrindavan is full of all kinds of persons. Nes Vrindavane pilna visokiausių asmenybių. It may be Vrindavan, but they're not all parabhaktas. Taip, tai yra Vrindavanas, bet visi nėra parabhaktos. So Prabhupada really chastised these devotees. Taigi Prabhupada labai stipriai barė tos atsidavusius. And he said first, what was it? First deserve, then desire. Prabhupada sakė, pirmą nusipelnyk, tada trokšk. First deserve Pirmą nusipelnyk. means you've got to work hard. Tai reiškia, kad tu turi sunkiai dirbti. Then Krishna will fulfill your desires. Tada Krishna išpildys tavo troškimus. Don't come running into Krishna consciousness and have a whole list. No, Krishna, stay free, and I want this, and I want this. Nebūkite tokie, kurie bėga į Krishnos sąmonę su savo sąrašėliu dalykų ir ten sako, Krishna, va to man reikia. Because one of their arguments was, but it's all in your books, Prabhupada. Vienas iš argumentų buvo toks, kad Prabhupada, bet taip rašo jūsų knygose. And Prabhupada gave a wonderful analogy. Ir Prabhupada davė labai puikų palyginimą. He said in a chemist, all the drugs are there too. Ir jisai sako, kad, reiškia, vaistiniai, visi vaistai, all the medicine. Yes. In a medicine store, there's all kinds of medicines. Reiškia, vaistiniai yra visokiausių rūšių vaistų. You cannot go into a medicine store. What do you call it here? Drugstore? Vaistinė. Huh? Vaistinė. You cannot go to a vaistini and say, I want that one, and that one, and that one. Jūs negalite nueiti vaistinį ir patys pasirinkti, man reikia to. The chemist will say, where is your prescription? Vaistininkas sakys, tai kur tavo receptas? You give me your prescription and we'll give you the drugs that are on the prescription. Duok receptą, aš tau duosiu atitinkamus vaistus.
So this is what Prabhupada explained, that, first deserve, then desire. Ir Prabhupada taip ir aiškino, kad pilna nusipelnyk, tada trokšk. Guru and Krishna will reveal everything in due course of time. Guru ir Krishna per laiką atskleis tau viską, ką reikia. But don't speculate. Bet nespekuliuok. Munis do that. Munis, they spend all day speculating, and they have to say something different than the previous speculating Muni. Ir Muniai arba išminčiai visą dieną tik tai ir daro, kad jie spekuliuoja, nes jiems reikia pasakyti kažką kitą, negu kitas išminčių sako. Otherwise, he's not a real Muni. Nes tada jis kitaip netoks ir išminčius. But we are Stita Dhira Munis. Bet mes esame Stita Dhira Muniai. Stita Dhira Muni means a devotee who's exhausted all his mental speculation in serving Krishna. Tai yra mes esam tie atsidavusi, kurie jau išvaistė visas mentalinės spekulacijas, bet tarnaudami Krishnai. So let us follow the spiritual practice of devotional service. Taigi sekame dvasinę praktiką, kuri yra atsidavimo tarnystė. And it does work. Ir kaip jinai veikia. And you just need to be patient. Jums tai reikia tik kantrybės. And everything will be revealed. Ir viskas bus atskleista. Without a doubt. Be abejonių. Just be patient. Tiesiog būkit kantrus. Anyone has any questions? Ar kažkas turi klausimų? Aš pasakysiu išviesti. Ačiū. Vieni dvasiniai mokytojai sako, kad reikia grįžti į dvasinį pasaulį. Visa mūsų svajonė turi būti medituoti į dvasinį pasaulį. Kiti dvasiniai mokytojai sako, kad reikia pasilikti čia ir padėti Šrila Prabhupadai misijoje išvaduoti visas sielas. Treti sako, kad reikia atsiduoti Krishnai, kur jau Krishna mus pasiūs, ten mes ir eisime. Apie ką mes turėtume galvoti, pamedituoti? So the question is, one spiritual master says that we have to get liberated and come back to Krishna. Another says that we have to serve Srila Prabhupada and stay here in material world and try to liberate as much as possible conditioned souls. And third said that we have only to surrender to Krishna and Krishna decides we have to stay here or come back to Krishna. So which we have to follow, which we have to believe. I can't wait to get out of here. Aš nekantrauju, kad galėčiau iš čia ištrūkti. Horrible place. Tai yra siaubinga vieta. I'm out of here. Aš tai noriu ištrūkti. Can't wait. Negaliu sulaukti. The big party up there. Ten didžiulis tūsas. The best of all parties. Pats geriausias vakarėlis ten. Why should I be around here? Kodėl man čia būti? Prabhupada said, don't what was it he said? Something in the words, don't think you're so powerful that you can come back again and don't tempt Maya or something like that. Just our objective, Prabhupada would say it after practically every class. And if you do this, you will go back home, back to Godhead. Prabhupada sakė, kad jums nereikia galvoti, kad jūs tokie galingi, kad galėtume čia vėl įsikūnti, išsivaduoti, kažką išvaduoti. Prabhupada beveik po kiekvienos lekcijos sakė, padarykite taip ir taip ir taip ir jūs grįžtate atgal namo pas Dievą. I will read out the quotes. Aš pabandysiu surasti tas citatas. They're very nice quotes. Labai gražios citatos. And they convinced me. Ir jos mane įtikinus. I have no need to stay around here. Aš dabar nebegalvoju, kad čia reikia būti pasilikti. We are opening hundreds of centers to give training to people to practice Krishna consciousness. Mes atidarome šimtus centrų, kur galėtų žmonės praktikuoti Krishnos sąmonę.
and go back home, back to Godhead. Ir grįžti atgal namo pas Dievą. And in this very life, you can go back home, back to Godhead. Ir dar šiame gyvenime jūs galite grįžti atgal namo pas Dievą. It is sure. Tai yra tikra. I am not flattering you. Aš nebandau jūsų apmauti. Krishna has also promised. Krishna taip pat tai pažadėjo. If you always think of him, Jeigu tu apie jį visą laiką galvosi, become his devotee, tapsi jo atsidavusi and worship him, ir garbinsi jį, you will return to him. tu sugrįši pas jį. And he also mentioned how the demigods are lining up to take birth in the material world. Ir jisai dar taip pat aiškino, kad pusdieviai taikosi atgimti čia žemėje. I mean, in the family of devotees. Turiu omeny atsidavusi šeimoje. So they can go back home, back to Godhead. Taigi tokiu būdu jie gali grįžti atgal namo pas Dievą. But he said also, without attending the morning program, chanting our prescribed rounds and following the four regulative principles, Ir taip pat Prabhupada sakė, kad nelankant rytinių programų, neklausant Shrimad Bhagavatam klasių, nekartojant džapos ir nesilaikant 4 reguliuojamų principų, we can fall victim to Maya, mes labai greitai galime tapti Majos aukomis. even if we are an advanced devotee. Netgi jeigu mes esame pažengę atsidavusi. So he said, then strictly execute your devotional practices. Taigi jisai sako, kad labai griežtai laikykitės atsidėjimo tarnystės principų. According to Srila Prabhupada's repeated reassurance, you will go back home in this lifetime. Ir pagal Prabhupadas labai dažnai pakartoma frazė, kad jūs tada sugrįžtat gal namo pas Dievą. So I don't want to come back here again. Taigi mokytojas sako, aš nenoriu čia daugiau sugrįžti. I've had enough. Man jau gana. Enough is enough. Gana ir gana. Of course, if Krishna speaks nicely to me, Bet aišku, jeigu Krishna gražiai su manim pakalbės. that's what happened to Prabhupada. Štai kas atsitiko Šilai Prabhupadai. This is a story which Brahmananda's brother, what's his name? Gargamuni. Gargamuni was massaging Prabhupada one night. Taigi tai yra istorija, kur Brahmanandos brolis Gargamunis, vieną kartą Gargamunis masažavo Šilai Prabhupadai pėdas. And it was always during the evening massage that Prabhupada would open up to the massager in so many ways. Ir vykdavo tas vakarinis masažas, kai masažuodavo pėdas, ir Šilai Prabhupada tiesiog pradėdavo atvirauti. There was no one else around. Nieko nebuvo aplinkui daugiau. And Prabhupada was relaxing. Prabhupada atsipalaidavo. And suddenly he said to Gargamuni, Ir staiga jis įtarė Gargamuniui. yeah, I was there in the spiritual world. Taip, aš buvau dvasiniam pasaulyje, šiandien ir ten. And one day I had a visit from Krishna. Ir vieną dieną mane aplankė Krishna. Krishna said, Krishna sakė, I want you to go to the material world and preach. noriu, kad tu keliautum į materialų pasaulį ir pamokslautum. And my reply was, Ir mano atsakymas buvo, oh no, not that horrible place. Tik nei ta siaubinga vietelė. So Krishna said, it's all right, I will arrange everything. Taigi Krishna sakė, nieko tokio, viskas gerai, aš tau viską paruošiu. You just need to make some books, Tau tai reikia šiek tiek knygų išleisti. and then you'll be back again. Ir tu vėl sugrįši. So, of course, there's two sides to this. Aišku, yra dvi šito pusės. And that is that we should have the mood of, yes, I will just come here over and over again and preach. Iš tikrųjų, mes turėtume būti tokiai nuotaiko, kad taip, jeigu tik reikės, aš vėl ir vėl čia grįšiu ir pamokslausiu. To help my spiritual master in his mission. Kad padėčiau savo dvasiniam mokytojui jo misijoje. So we're not demanding to go back. Taigi mes nereikalaujame, kad sugrįžtume. But the fact is that if we are sincere in our practices
Bet faktas tame, kad jeigu mes esame nuoširdūs savo praktikoje, throughout our life as a devotee, visą savo gyvenimą paskiria kaip atsidavusiam, then Krishna is almost obliged to take us back. ir Krishna jau iš tikrųjų mus pažadėjo, kad pasims. No, it's his way of reciprocating. Tai yra toks atgalinio atsakymo ryšys. So it's not that we're demanding anything, Taigi tai nėra, kad mes reikalautume kažko, but there's evidence that we will go back if we are sincere. bet jau yra užtikrinta, kad jeigu mes būsime nuoširdūs, mes sugrįžime pas Krishną. And first we go, anyway, we don't go back immediately, we go to the place where Krishna is having his lila. Ir mes nesugrįžime taip iš karto tiesiogiai, mes pradžioje grįžime į kažkokią Krishnos lilą. He is constantly performing his lila in one of the universes. Jisai vienoje iš visatųjų pastoviai atlieka kažkokius tai žaidimus. So we go there and get trained up. Taigi mes keliausime ten ir mus ten apmokys. And there's another very nice story. Ir yra dar viena labai puikia I'll istorija. just finish with this story. Su šia istorija pabaigsiu paskaitą. Tamal Krishna Maharaj one day asked Prabhupada, Tamala Krishna Goswami Maharadžas vieną dieną paklausė Šilos Prabhupados. Prabhupada, all our endeavors is to go back home, back to Godhead. Prabhupada, visos mūsų pastangos yra dedamos, kad mes sugrįžtume atgal namo pas Dievą. But, you know, this is Kali Yuga. Bet, žinot, Prabhupada dabar Kali Yuga. And when we go out preaching, there's still some degree of contamination there because we need to approach the non-devotees. Ir kai mes einame į gatves daryti sankirtonas, mes vis tiek šiek tiek gauname to užterštumo, nes turime bendrauti su neatsidavusiais. Isn't it possible that because of that contamination of the Kali Yuga age, that we will not be 100% pure in order to go back home, back to Godhead? Jis sako, ar tai yra įmanoma, kad mes per tą šiokį tokį užsiteršimą nebūsime visiškai tyri ir negalėsime grįžti atgal namo pas Dievą. And Prabhupada said, Ir Prabhupada pasakė, you take that chance for Krishna. sako, tu pasinaudok šitų šansų dėl Krishnos. You take that chance for Krishna. Tu pasinaudok to šansų dėl Krishnos. Meaning, go out anyway. Tai reiškia, kad eik vis tiek pamokslauti. Help the people that need to be helped. Padėk žmonėms, tiems, kuriems reikia pagalbos. And even if there is some deficiency at the time of departing from this world, Ir jeigu tavo išėjimo šio or žemės metu from this body, iš kūno bus kažkoks tai trūkumas dvasinis. if you are not 100% pure, Jeigu nebūsi 100% tyras, if you've been serving nicely, jeigu tu gražiai tarnavai, sincerely, nuoširdžiai, assisting your spiritual master, padėjai savo dvasinį mokytojui, then Sri Sri Gauranitai tada Šiši Gauranitai will enter into the recesses of your mind and heart įeis į tavo proto ir širdies kampelius and drag you back home, back to Godhead. ir ištems tave atgal namo pas Dievą. I like that one. Man patiko ta citata. But that's true, it's a true story. Bet iš tiesų tai yra tikra istorija. So this is all we need to do to get the highest perfection. Tai yra visa tai, ką mums reikia padaryti, kad gautume tobulybę. Just tap someone on the shoulder. Tiesiog pastuksenkime kam į petį. Excuse me, sir. Atsiprašau, ponė. Excuse me, sir. Atsiprašau, ponė. What do you want? Ko nori? Did you know you're not this body, spirit, soul? Ar žinai, kad yra kūnas, protas ir siela? And you run back to the temple. I did it. Ir grįžtame šventybę ir pasakom, aš padariau. I told someone. Aš pasakiau. Čia toks pamokslavimas, kad kažkam papamokslavo reikia. And the next day you go out with some books. O kitą dieną jau ir su knygutę galite išeiti. Gatvėje žmogų prisistatyti. What do you want? Ko norite? Oh, excuse me, sir. Atsiprašau, ponė. Yeah. Do you know how you do it? Žinote, kaip knygas platinti. And you sell a Bhagavad Gita.
Parduokite Bhagavad Gita. Go running back. Atgal šventyklą. So the Bhagavad Gita. Pardaviau Bhagavad Gita. Ah! And you know what the secret about this distribution of Krishna consciousness is? Ar žinote, kokia yra paslaptis knygų platinimo Krišnos sąmonėje? There's a very unique secret, Yra labai unikali paslaptis. which you may know, you may not know. Galbūt žinote, galbūt ne. Whatever knowledge you have Bet kokias žinias, kurias jūs turite, becomes realized when you give this knowledge to others. tampa suvoktas tik tai tuomet, kai jas perdada kitiems. You cannot get self-realization by keeping the knowledge within yourself. Jūs nepasieksite savirealizacijos, tiesiog pasilikdami žinojimą savo. So as you preach, so you start getting self-realization. Taigi, kai jūs pamokslaujate, jūs pradedate įgauti savirealizacijos. And if you don't preach, Jeigu all nepamokslaujate, the knowledge that you have visas žinias, kurias jūs turite, will drip like a bucket full of water with a hole in the bottom. Ištekės, kaip iš kibiro vanduo ištekėtų per skylę. You'll lose all that knowledge Prarasite visą žinojimą. gradually, drip. Palaipsniui. Lašt. So take the bucket Taigi pasimkite kibirą and throw it in someone's face. ir pilkite kažkam į veidą. That's our service to the Guru. That is the only way we can repay the debt to Guru. Tai tokia tarnystė samokti, nes iš tiesų tai yra vienintelis būdas atiduoti skolą, ką mums sukite dvasinis mokytas. Hare Krishna. Hare Srila Prabhupada ki Jai. jai. One question. Ah. One question. Noriu paklausti, kaip mes turėtumėm teisingai suprasti tą mintį šios Prabhupados, kai jis yra sakęs, kad kiekvienas turi nuvykti kasmet į šventą dhamą. Kaip mes teisingai turėtumėm suprasti? So question is, Srila Prabhupada told that every once in a year should go to the holy place, holy dham. So how we could get correct understanding of this? Correct understanding? Teisingai suvokimą. Well, for instance, he created the Vrindavan Mayapur festival. Na, pavyzdžiui, jis sukūrė tokį Vrindavan Mayapur festivalį. So the devotees could come each year or every other year, whatever. Taigi atsidavusi gali atvykti kartą į metus ar daugiau. But some devotees are saying that now we have to go every year. And what you say then? Well, there is one pastime where the temple president of Los Angeles, Ir buvo vieną kartą toks žaidimas, kai Los Angeles šventyklos prezidentas, he said to Prabhupada, you know, I'm sending so many devotees to Mayapur every year. jis išlai Prabhupadai sako, aš siunčiu atsidavusius iš savo šventyklos į Mayapurą kiekvienais metais. I'm thinking it better to save the money and use it for preaching. Aš galvoju, kad yra galbūt geriau užsaugoti tos pinigus ir panaudoti pamokslavimui. And Prabhupada said, no, you can save money in a different way. Ne, Prabhupada sako, geriau jų pinigus kitų būdų taupyti. The devotees can do their service every day without eating. Geriau jau atsidavusi atliktų tarnystės kasdien, bet nevalgytų. Problem solved. Problema išspręsta. And his point was that just as you cannot serve without taking prasad every day, Ir dar jis taip sakydavo, kad negali tarnauti kasdien nevalgydamas prasadą. so neither can we maintain our spiritual integrity without going regularly to the holy dham. Taigi lygiai taip pat ir mes nelabai pavyks išlaikyti savo dvasinės pažangos, kartkartėm nenuvykus į šventą vietą. So he didn't agree with that suggestion. Taigi jisai nesutiko su to pasiūlymu, kad taupyti pinigus ir nesiųst bhaktų į šventas vietas. It's what's the word? Noble of the temple president to think of the fallen souls before himself. Tai yra taip neišmaniškai galvoti apie kitas polusias sielas, pradžiai nepagalvos apie savo šventyklos atsidavusius.
But how many fallen souls can we deliver if we're not ourselves Krishna conscious? Bet kiekgi mes galime išvaduoti tų polusių sielų, jeigu mes net patys nebūsime Krishna sąmoningi. So a regular dunk, you know, in the old days they used to dunk people in the river if they were sinful. Žinote, kad reiškia... They put them on a chair. You've been naughty. We're going to dunk you now under the water. Ir žmonės taip trumpam skandindavo į vandenį, kurie būdavo kažkokių nuodėmių padarę ar dar kažko. Enough time for them to suddenly need some more air, and then they're brought up. Palaikydavo vandenį kažkiek tai laiko, kol jiems pritrūkdavo oro ir tada vėl ištraukdavo. Yeah, so we're in the material world, and materialists all around us. Taigi mes esame materialiame pasaulyje ir materialistai žmonės visur aplinkui mus. And it's like, you know, we're being dunked. Ir tai yra būtent tokia situacija, kad mes esame tarsi panardinti po vandeniu. In the water of material existence. Materialios egzistencijos vandenyje. So our saving grace is a dunk in the holy Dham. We can go to the holy Dham regularly and get refreshed, recharged, re-infused to come back to our Prabhupada Desh preaching place and continue. Taigi vienintelė mūsų viltis ir yra keliauti į šventą vietą ir atsinaujinti, atsišviežinti, atgyvinti savo Krishna sąmonę. There was one argument that was presented to me some time ago about, well, our temples are holy dhams, so what is the need to go to Vrindavan Dham? Dar yra toks argumentas, kurį ir mokytojai dažnai sakydavo, sako, kad mūsų šventyklos taigi ir yra šventos vietos. And there is an element of truth in that these places that we have created here, they are Vaikuntha places, no doubt. Taip, tame yra tiesos, kad šitos sukurtos vietos yra kaip ir Vaikuntha planetos. But you cannot compare it to the holy Dham. Bet to mes tikrai negalime sulyginti su šventa Dhama. Just 2 days in the holy Dham and you know what happens. Tiesiog užtenka pabūti 2 dienas šventoje vietoje ir jūs jau patys žinote, kas įvyksta. You don't even have to do anything. Tau net nereikia ten nieko daryti. It has a profound effect on you. Tiesiog prasideda jaustis poveikis. Your whole consciousness transforms. Tavo visa sąmonė transformuojasi. And the relief is almost immediate. Ir toks atleidimas iš karto įvyksta, atsipalaidavimas. True or not? Tiesa ar ne? True. Even if you're sick, Net jeigu tu sergi, you know, someone goes to the holy Dham for 3 weeks, žinot, kažkas keliauja į šventą vietą 3 savaitėm, but he becomes sick bet jis susirga and he's lying down. ir jis guli visą laiką. And for 3 weeks he's sick. 3 savaitės jis serga. He comes back to the west, to his temple. Ir tada grįžta į vakarus į savo šventyklą. The devotees ask him, so how was the holy Dham? Ir atsidavusį klausia, tai kaip šventoj vietoj? Well, it was ecstatic. Buvo smagu, linksma. Well, what did you do? Ką veikei? Well, I was sick for 3 weeks. Sirgau 3 savaitės. Even though he's on his back or on the ground, he's paying. It says the same, paying obeisances to the holy Dham. So for 3 weeks he had been paying obeisances to the holy Dham. Net jeigu sirgdamas gulėjo ant žemės, taip jau gavosi, kad 3 savaitės jisai nusilenkinėjo šventai žemėje. Nusilenkimus darė. So it's win-win every time. Taigi pergalė bet kokiu atveju. Okay, is that all right? Gerai. Or did I not answer? O apie kaip užsitardavimą? Kada mes... Maybe Anandasha. Let's finish there then. Taigi čia baigsime. Hare Krishna. Hare Krishna. Jai!